Lietuviškai su subtitrais. Dvi versijos iš tiesų Lietuvoje leisim. Vieną leisim pilnai lietuvišką, be subtitrų, kad tiesiog žmonėm nesierzintų, nesinorėtų pastovi skaityti angliškai. O kitą versiją paleisim lietuviškai su subtitrais. Tai ta prasme, auditorija galės pasirinkti, kur norės eiti. O jums tada galėsim iškarduoti tą lietuvišką su subtitrais angliškais. Kelių savaičių laikotarpį tada bandysim tarsi žiūrėti, kaip išeis, kada ką padaryt tuo metu. Tvarkoj. Tvarkoj. Tai va. Derinam filmo rodymą užsienyje. Tai kol kas šiai minutei yra aišku, kad filmas bus rodomas Danijoj, Švedijoj, Anglijoj, Norvegijoj. Gal ir Olandijoje, gal ir Ispanijoje. Tai tas turėtų būti po jau premjeros Lietuvoje, po sausio mėnesio, turbūt vasario pradžioje, vasario antroje pusėje turėtų jau šituose miestuose pasirodyti mano filmas. Miestus dar pasitikslinsim, aišku, tai turbūt bus ir didieji miestai, bet taip pat bus ir mažesnių miestų. Tai kaip ir viskas good. Dabar važiuojam. Taip pat. Kaip tam pačiam paklauso? Oh, yeah. Senai buvau čia. Tas kvapas. Benzino miksas su žiguliuku. Man baiginėjasi. Baiginėjasi technikinis už 10 dienų. Tai pasižiūrės, ar viskas čia ok, gal biškį reikia rankinį patempti, nėra labai tvirtas. O visa kita, tai kaip čia ir ok. Posūkis rodo, valytuvai veikia, ratai ok, padangos ok, suvedimas good. Šviesos gerai kaip ir šviečia, vaistinėlė yra. Viskas yra, tai kaip ir turėtų okei, tik tai su mums gal reikėtų patemti šitą. Galim važiuoti. Prasitęsim technikinę jūgą. Kondiškės pildyti nereikia, nes jos ir nėra. Pacosą reikia pažaisti. Kem 5 kilovatų žvėris on. Let's go. Šitas mažiau problemų nei su Voliu. Gerai, šalik. Varau, aš tada iš kartų į vidų ir viskas. Jo, didysis atrakina, mažasis. Kažką atsimenu. Mažasis, jo. Pacos jau nereikia traukti, nes jau šiltas. Šiltas, jo. Klasika. Reikia, rankom nusistumi. Dirba tyliai. Nu, pažiūrėsit. Tu tai gal ir nieko pasrankit, bet jis kažkaip tik įdomi, kai tai... Teleatras. Čia. Ai, čia.
Čia elektronikos tik šitie mygtukai, daugiau nieko nėra. Ai, prieš rūkas šitas. Irgi turi veikti. Padarė. Nes nebuvo. Nes tokiai į tą ekspertizę. Jo. Prieš du metus padarė ekspertizę, techą pravarė. Tai nežinau. Pažiūrėkit, jei viskas ok. Pasimsiu. Gerai. Tvarkelė. Gerai, netrukdau. Malonu. Viso. Jo, šiaip tai bairių, bet rimtai, su Jugo mažiau problemų negu su Volvo. Ten buvo visko, ten siurblys, tepalai, antifrizas bėgo. Jugo, no problemo. Nu, bet atvaro mane pasimti. Tada grįšim. Viskas, pridaviau. Intuition, just wanna follow intuition. All my senses tell me I know what you've been thinking. I've been feeling. Radijos stotelės su 16 kanalu ir leidimą naudoti šią stotį. Kanalu galima susisiekti su laivų eismo tarnyba. 9 kanalas laivų eismo tarnyba. Mokausi laivavičio teoriją. Šiaip jau seniau pradėjau, bet buvau truputį padėjęs iš šonės statybos ir visi kiti reikalai. Bet jau dabar eina teorija į pabaigą. Ir reikės išsilaikyti. Paskui praktika. Jo, praktika, man atrodo, bus elektrinių mariose. Nes kadangi mano baukiausias turės ir benzininį variklį, tai jau gaunasi nebe tik tais elektrinis. Jeigu būtų elektrinis, tie du elektriniai, kurie buvo pradžiai numatyti, tai būtų nesavaigė transporto priemonė ir gaunasi kaip ir nereikėtų laivavedžio teisių, bet kitas dalykas yra gabaritai, tai mano vien dėl gabaritų reikėtų teisių, bet kadangi dar nusprendėm per vidurį dėti ir benzininį variklį, tada jau reikia, nes dėsiu 60 arklių, kad pavilktų tą 13 tonų gigantą, tai ta prasme, ne tai, kad pavilktų, bet jeigu bus blogesnės oro sąlygos, vėjas dar kažką banga pakils ir reikės grįžti prie leptelio ir elektrinių variklių tiesiog neužteks, net jeigu ir pilnai bus įkrautos baterijos, tada reikės jungti benzą. Tai tam ir nusimatėm, kad visgi dedam. Pasiskaičiau dar kiek dabar išleidau statybom. Pontonai 11,5, metalai apie 7,5. Nu, čia dar kartu su pontonais principe. Virinimo darbai 6, angaras pirmas mėnesis 3,5 pastatymas ir pastatys ir išveš, plus tenais 1-2. Ir tada, nu, realiai čia už visą vasarą, tada kiekvienas mėnesis papildomai po vieną maždaug 1-2 kainuoja. Kameros dėl saugumo apie 700 eurų kažkas tokio. Tualetas 4000, nes bus elektrinis, kuris sudegina to visą fekalą ir nieko neišmeta į gamtą. Kažie... Ai, būtinė technika, tai vis tiek reikėjo nupirkti, ta prasme, neskalbėjau mašiną, bet šaldytuviuką, mikrobanginį ir panašiai, tai susidėjo pinigų, toj moku kiekvieną mėnesį apie 2-300 eurų. Už nuomą toj plus ir toj kreuklė, du žodžio agregatai. Ir side shiftas, jau variklis nupirktas, bus penktadienį, kuris statysis priekyje. Tai čia kiek paskaičiavau, apie 42 tūkstančių eurų. Tai dar čia neįskaičiuota. Reikės vis tiek sumokėti komandai, statybininkam, kurie dabar visą medinę karkasą pastatė. Medį gelbėja medžio bitės, kitus irgi agregatus ir komponentus taip pat irgi yra įmonės, kurie gelbėja ir nori prisidėti prie šito projekto. Bus nemažai investicija į pačius variklius, jau tuos galinius trejus, plus bus pats valdymas, vairas,
tenais echolotas, ploteris. Tai tenais visokių bus device'ų irgi susidėsumo. Tai jo, tai vis informuoju ir duodu ataskaitas, kiek kainuoja šito boathouse'o statyba. Šiaip nemažai susidėjo vien tai, kad mes turėtume stogą virš galvos, tai yra tą angarą, teritorijos nuomą ir įrengti, tai vadinasi, tie visokia būtinė technika tam angare ir kameros ir panašiai. Tai jau čia susidėjo, jeigu mes skaičiuojam kokius 5 mėnesius, tai 5 mėnesiai kart 1-1 grubiai, tai 5-5 tūkstančio plus 3,5. Ir gaunasi apie 9 tūkstančių eurų 5 mėnesiam tokio angaro turėti. Plius reikia kamerą susistatyti, tas dalykas. Tai apie 10 tūkstančių ir kiekvieną mėnesį aš dar moku po 200 eurų nuomą už pačią teritoriją. Tai 5 mėnesiai apie 1000 eurų teritorijos. Tai visai nemažai susidaro lėšų vien tam, kad turėt kažkokią vastatybėtę. Aišku, kiti žmonės stato karkasą plikai ant steškės po atvirų dangumi, bet tada tu turi labai atvirą matomumą, visi mato, plus kaitra, nors ir palapinė irgi kašta, bet ne taip kašta, kaip ant atviros saulės, plus lietus. Tai vadinasi vis, kad tavo įranga šlampa, medžiago šlampa, turi turėt, ta prasme, įrangai visą laiką kažkur užsiliept ir panašiai, ne visom dienom galima dirbti. Tai tas angaras duoda pliusų, duoda greitesnę statybą. Taip pat biškai susidūrėm su konstrukciniam problemom, nes turime angą, kurioje bus slidingas iš 3 segmentų, stumdomos durys, stiklinės. Ir jinai yra labai jautri sistema. Ir viskas kaip ir pastatas surištas, visas boathouse'as surištas, bet ta anga jinai vis tiek juda biškių šonus ir mes negalime leisti to judėjimo. Kitaip slidingas neveiks, durys triks ir bus negerai. Tai va, rytoj atkeliauja konstruktorius pas mus į angarą, apžiūrės, patars, ką galima padaryti geriausio, kaip dar labiau sutvirtinti tą konstrukciją. Ir žiūrės, nes šiaip langai jau užsakyti. Kas liečia šoninius langus, tai kaip ir viskas ok. Kas liečia tavo didįjį langą, kuris bus 3 m 60 cm pločio, tai nemažas, tai vienas segmentas gaunas virš 1 metro, tai visai nemažai, kuris stumtis ir visi galės 3 segmentas susistumti vieną pusę. Tai vat, laukiam rytojaus ir žiūrėsim, ką sakys konstruktorius. Atvykau į Grabuciškės. Nuleidimo vieta. Žvejų mėgstama. Tai žodžiu, su konstruktorium apsitarėm, su Marium, su Rimvidu, tai planas kaip ir kolonas, tas mūsų vadinamas, daryti labiau tokias monolitinės, labiau apkaustyti medžiu, labiau surišti su pagrindu, dar ant stogo plokštę dėsim, kad labiau irgi susirištų ir turėtume bent jau 2x labiau sumažinti tą mūsų angos judėjimą. Yra gerai tai, kad anga kiek pajuda, tiek ir jinai ir grįžta, deformacijos nėra. Tai nėra kažkokių, neturėtų būti, tai nėra kažkokia super didelė anga, kad ten būtų tokia deformacija, jinai liktų visam laikui. Nes jau čia nais nebent kažkokia stipri banga, kurio momentu biški įsiržai nepajudėtų, atskirai nuo pontonų, nuo pagrindo ir tada mano slidingas užstriktų tuo metu.
Bet dabar viską sutvirtinsim kampainiais, plokštelėm, rimtais kampainiais, tai turėtų viskas susirišti labiau. Tai Marius ties tuom ir dirbs dabar. Nu, dabar atvykau į Grabuciškės ir mūsų mintis yra ta, kad mes čionais planuojam atvažiuoti su negabaritinė platforma, atsivežti Bauthausą ir iš paskos atvažiuoja kokių 500-600 kg 600 tonų kranas, kuris įkeltų. Yra biški bėda ta, kad aplinkui yra visai nemažai šakų, medžių, tai reikia, kad visi įsitilptume. Ir dar yra kitas klausimas gylis. Kadangi čia yra seklu, sunku pasakyti, kiek seklu, tai reikia, manau, man prabristi. Biški nusirengsiu, nors ir žalias vanduo. Bet įsimatuoti gylį ant savęs būtų visai gerai. Nes mums reikia apie maždaug 60 cm gylio, kad galėtume saugiai įsileisti ir mūsų Bauthausas neužstrigtų ant dugno. Nes tada jį ištemti bus tikrai reikalų. Aš greit persirengiu ir brendu į marias. Jeigu ne Grabuciškės, gal turite pasiūlymų, kur dar galima atsivežti Bauthausą. Jo aukštis bus 4,30 m maždaug. Jo, 4,30 ir pati dar negabarito platformų yra apie kem cemų. Tai kaip ir 4,70 m mūsų viso gabarito aukštis su platforma ir turim ją atsigabenti kažkur prie vandens. Kauno Marių tas pagrindinis Kauno Heso tas įleidimas, ta prasme, kur yra prie Heso ir ten, kur įleidinė laivus, nelabai tinka, nes yra vedukas. Yra bėgiai ir tenais aukštis yra mažas ir mes ten nepravešim. Tai mums reikia privažiuoti prie Marių ar prie Nemuno kažkur, kur galėtų ir mano, ta prasme, ir negabaritinė platforma su 13 metrų ilgio atvažiuoti. Ir tuo pačiu atvažiuoti šalia kažkur pasistatyti kranas. Tai dilemų yra, dalykų yra, bet viskas padaroma. Ok, jeigu gylis maždaug yra iki leškos per vidurį, tai jau yra saugu. Jau visiškai saugu. Jeigu jau ties kelieniu, biškiau riba. Bandom lyst. Vėjukas, aišku, geriau įleidinėti, kai vėjas bus nuo kranto. Būtų gerai ir nepaslysti. Arba gal aš eisiu per čia. Nes, kiek žinau, sakė, kad iš šenais yra biški giliau. Bet aš pradžiai galiu apsieiti per šoną. Žalias vanduo, skaniai kvėpės mano šortai. Ok, aš manau daugiau mes neįtemsim Bauthausą. Jeigu mes jį taip lygiai grečiai kranto kalsim, tai jisai maždaug taip ir atsistos. Tai gylis yra grinai ties mano grinelėm. O jeigu ties rampa, gal kažkiek giliau yra. Kažkiek giliau, jau aukščiau. Ok, čia toliau dar labiau gilėja. Bet va vėl kalniukas kažkoksai. Vėl ties girnelė. Gylis. Aišku, kadangi leidinėsim rudenį link žiemos, tai gylis gali, aš ne, vandens lygis pakilt gali. Nu, bet realiai čiučiut virš kelienė. Tai teoriškai iki čia gali mašinai važinėti dar. Kaip ir, nes vis tiek priekaba bus ilga, tai gali čia įvažiuoti. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika. Maždaug va. Nuo čia Bauthausas bus tenais pilnumai 13 metrų. Tai jo. Mūsų ir planas būtų kuo daugiau važiuoti, kad mes galėtume ir kraną kuo arčiau pasistatyti
bet tikėtina, kad kranas galės pasistatyti tik tais čionais ir strėlėjais čia, kas irgi gaunas nemažas ilgis ir kampas, tai kranas turi būti rimtas. Reikės skambinti Kauno kranam. Na, dabar galim pasimeruoti, kokį čia visgi aš gylį turėjau. Buvo maždaug taip. Ir buvo maždaug, jo, 5 cemai. Tarp 5-6 cemų. Nu, toks labai labai ant ribos. Aišku, jeigu dar šalia kažkoksai kateris, pora katerių galingesnių būtų, tai jie galėtų biškį patemti tą bautkiausiai leistą ir iš ten kur 7 cemų. Ir tada jau galėčiau savo eigą aš puškuot po truputį link ją klubo. Tai žodžiu, tokios kol kas primirkos. Nu jo, turbūt vienintelė opcija, gal ir saugiausia opcija būtų priekabai privažiuot maksimaliai prie vandens ir į vandenį, sustot, tada lygiai grečiai arba va taip šonu kampu privažiuoja kranas, jau jisai užsinkaruoja ir tada kelia strėlę, pakabina mano bauchiausią, pakelia, jis pasisuka 90 laipsnių ir maksimaliai bandyt nuo kranto dėti į vandenį. Tada atsikabina, kranas išvažiuoja priekabą. Čia būtų turbūt, nežinau, arba kažkaip ant lentų nuleisti tą bautkiausią, bet nelabai įsivaizduoju arealu. Tai kol kas tokie pamąstymai. Reikės dar padiskutuoti šitą temą. Dabar su Dainium derinam dar elektrifikacijos klausimus, tai yra anodai ant pačio pontono metalų ir įžeminimas. Bet anodų gal ir nereikės, nes šiaip jeigu plaukiočiau po sūrų vandenį jūroje su bauthausu, tai tada druska ėstų aliuminį. Todėl yra montuojami specialus tokio anodo plokštelės, kurias ėda druska vietoj to, kad ėstų aliumą, tai kaip ir apsaugo savo korpusą. Tai mano atveju, kur yra aliuminis, tai pati apačia po pantonais, tie 3 kiliukai, nes 3 pantonų dešros ir pats pagrindas irgi yra aliuminis. Bet tie kaip ir abudu yra jūriniai, atsparus, bet vis tiek reikia tų anodų. Bet kadangi suriam vandenį neplanuoju plaukioti, bus tik tais vidaus vandenys, tai anodų kaip ir net reikėtų turėti, bet vis tiek išlieka įžeminimo klausimas. Ir reikia įsiaiškinti, kaip įžeminti, nes nelabai yra aiškių atsakymų. Reikia ieškoti žmonių, kurie gali šitom klausimu pagelbėti. Tai dabar iš karto siunčiu žmogui, kuris, manau, gali duoti atsakymą. Nes jau reikia galvoti apie šitus dalykus. Jo, atrodo statybos, bet kai yra netipinė statyba ant vandens, tada kur kas daugiau klaustukų dalykų ir daugiau derinimų. Nu ką, vėl Vilnius, šiandien gražesnė proga. Prieš 4 metus, 2019 metais, buvo konkursas Lietuvos metų Kolumbas. Ir ten galėjo dalyvauti ir visą laiką gali dalyvauti žmonės, visi Lietuvos piliečiai. Ir ne tik, manau, kurie keliavo praeitais metais kažkokias kelionės ir padarė video, nuotraukas, istorijas ir panašiai. Ir gali pretenduoti Lietuvos metų Kolumbą. Tai 18 metais aš nukeliavau į Balį, įkopiau Augungo ugnikalnį ir tuo pačiu dar Nemuną perirklavau. Žodžiu, buvo 2 kelionės per vienerius metus. Negali senesnių kelionių pretenduoti, padaryti ir parodyti. Turi būti, kas buvo praeitais metais. Na ir dabar šiemet
23-ieji Kolumbo konkursas, nes visą kitą laikotarpį buvo COVID-as. Ir per COVID-ą renginys nebuvo organizuojamas. Ir dabar vėl po pertraukos vėl renginukas. Ir aš buvau pripažintas Lietuvos metų Kolumbu 2023. Sveiki, gyvi. Tavo, kaip kita Aurimai. Super. Tavos. Sveiki. Tavo šitą. 100 metų. Na, o, kabinti. Fainuolis. Bet taip prieš Nausėdą, taip žinai, draugai. Nausėdą labai aukštas. Nu, aukštas, jo, žinai. Jo. Kur šitą? Kur? Labą dieną, labą dieną. Metų Kolumbų 2023 eurožyčių davanėlių ir grįžtam toliau prie reikalų. Geros dienos jums. Čiau.